gerą žmogų visada reik su medum pavaišinti. Kiek man metų, tiek aš čia gyvenu. O šiaip tai čia ir tėvai, ir seneliai. Šis kraštas, mažoji Lietuva, o už sienos didžioji Lietuva. Šis kraštas gėduodavo, o ne dainuodavo. Bažnyčia pastatyta pagal karališkojo dvaro architekto Štulerio projektą. Kontrabanda tai muilas, skalbimo milteliai, degtukai, anodija, aišku. Išeik piktybė, išeik, atstok piktybė.